Labas vakaras, futbolo gerbėjai. Futbolo TV pradeda 10-ojo turo rungtynių tarp Panevėžio ekrano ir Alytaus Dainavos transliacija. Ir tai yra pirmosios rungtynės šiame sezone, kurios yra žaidžiamos ant natūralios vėjos Panevėžyje, nebe futbolo akademijos stadione, tačiau štai čia. Štai čia, pagrindinėme Aukštaitijos stadione, todėl žmonių yra pakankamai nemažai, oro sąlygos tiesiog nuostabios ir belieka tikėtis, kad išvysime tikrai gražų rezultatyvų kupiną intrigos futbolą. Tomkevičius į baudos aikštelę, ten klysta Mikaitis, leidžia įsmugiuoti Artūrui Rimkevičiui. Čia smūgis ir Kauneckas jau žaidžia nepatikimai. Jau žaidžia nepatikimai, čia galėjo būti įvartis. O čia įvartis, čia 1-0 ir tai yra Giedrius Tomkevičius, kuris dabar dėkojo dievams 23 minutė po standartinės padėties. Nesupratau dabar, kaip gynėsi Dainava, visiškai nesupratau. Ir 1-0 Panevėžio ekranas išsiveržė į priekį štai šiuose rungtynėse. O čia Rimkevičius baudos aikštelėje, jokio pavojus praktiškai nėra, kai toks smūgis. Čia keita, juk nuo, turi labai gerą smūgį šį žaidėjas ir wow, Artūras juk nuo kairė koja tiesiog į vartų devyniukę. Šlovė Artūro juk nuo, nuostabus įvartis. Belieka tokiais smūgiais žavėtis. Kozlovas prie kamuolio į baudos aikštelę, ten Tomkevičius 2-1. Labas rytas, Dainava. Gal jau laikas keltis? Antrą kartą baudos aikštelėje, na nežinau, Tomkevičius visiškai laisvas yra paliekamas, vėl po standarto ir vėl įvartis. Tiesiog tragedija yra kol kas Dainavos komandos gynyba tokiose situacijose. Čia Dainava ir toliau gerokai grybauja Kozlovas, jo perdavimas Rimkevičius ir dabar tik tai Dubickas gelbsti Dainavą. Maka, Juchno, dar vienas įvartis. Kriekoja Juchno, ten 2-2, bet pakelta nuošalės vėliavėlė. Darius Sibulskas dabar skėšė rankomis, jis nepatenkintas, tačiau įvartis nėra išskaitomas dėl nuošalės. Kavaliauskas smūgiuoja tiesiai Dubicką. Na čia ir vėl išmaudyta Dainavos gynyba, kiek yra erdvės. Ir čia Rimkevičius trūksta centimetrų. Čia smūgis, dar vienas. Kozlovas ir vėl Dubickas. Ir vėl. Neblogas pernamas, jis dabar Mikaitis patikimai ginas ir Rimkevičius virš vartų. Geras padaigio perdavimas, čia Atmanavičius greitas žaidės. Prieš Rėjasą, na Rėjasas labai silpnas, iš tikro legionierius mano nuomonė, šiandien mes tai matome. Ne pirma jo klaida, čia Girdvainis vietoj to, kad toliau nuo savų vartų į savus vartus. Juchno, į kraštą. Ten Maka, perdavimas vienas prieš vartininką ir... Ir kas čia? Baranauskas griūna. Markevičius. Šis į baudos aikštelį, ieško vertelio, ten Dubickas. Tačiau čia galima smūgiuoti, Slaviskas nesiryšta smūgiuoti iš oro, smūgiuoja ne ką prasčiau iš vietos. O čia Dainavos ataka labai pavojinga, Biržinės. Pernelyg aštrus kampas, Biržinės į baudos aikštelę ir ten Baranauskas. O dabar jau ekranas turi kiekybinį pranašumą ir bręsta ką, trečias įvartis. Markevičius dešinėje prieš Bartkevičių, Rimkevičius vienu lietimu ir Dubickas. Ir Dubickas. Baudos aikštelė. Siunčiamas kamuolys, ten kamuolys vos neatsiduria vartų tinkle, Mikaitis galva. Pavojų likviduoja, čia galėjo būti trečiasis įvartis. Slaviskas, geras perdavimas į baudos aikštelį ir dabar jau
Ne Rimkevičius smūgiuoja į vartus, o kamuolys smūgiuoja į Rimkevičių. Pražanga, bet iš tikrųjų ne pražanga, tiesiog finalinis teisėjas švilpukas. Sveikinimai Panevėžio Ekranui, 2-1 ši ekipa Giedriaus Tomkevičiaus dėka iškovoja 3 taškus prieš Alytaus Dainavą, kurią vienintelį įvartį pelnė Artūras Juchno.